Save Lietuvos krepšinio lyga jūsų ekranuose. Šiandien rungtynes jums pristato Circle K ir rungtynėse susitinka Utenos Juventus ir Klaipėdos Neptūnas. Pataikyti tritaškus ir viskas tada būna daug geriau. Čia sekundė lieka iki atakai skirto laiko pabaigos ir Ignas Vaitkus sugeba pataikyti. Jūcikas dabar prieš Gailių ir tu taškai su pražanga. Na, Gailių arba Reikėnė. Ar šiandien turbūt Tadas Sedekerskis galėtų bandyti išnaudoti tokias situacijas, kai žaidė prieš Gytį Radzevičių, o Žygimantas Kučas pataikė. Tiesa, pasistumdyti moką. Jūcikų. Rungtynes, penkias rungtynes. Marius Runkauskas buvo pataikęs tik du tolimus metimus iš 16. Taip, labai įdomi informacija ir pagal tritaškių taiklumą yra. Vieną tritaškį jau pataikė. Slavinskas. Ai, Kočiukas Slavinskas. Slavinsko trys. Labai ilgos pertraukos, jeigu tai galima sakyti, išlyginti rezultatą arba jį persverti, bet ten jau ne dabar. Čia Gytis Radzevičius. 4 minutės sužaistos antrajame. Rungtynių ketvirtyje. Čia Kočiukas Slavinskas. Ir matome, kad pabijojo turbūt, kad greičiu Gytis Radzevičius. Gytis Pasiulis gali jį įveikti, o čia Šenonas Kondo. Ir dar viena Klaipėdos Neptūno klaida, Ignas Vaitkus pats iki galo ir dar du lengvi taškai. Greitoje atakoje laiko pilnai įsivažiuoti jam, nors kaip Vaitas ir minėjo, jau žaidė ir anksčiau, o čia Tomas Delininkaitis. Taip, Jūcikas vėluoja. Reikia atakuoti Jūcikui ir tą ir pavyksta padaryti jam. Kučas, dar vienas kamuolys nuimtas po varžovų krepšiu. Ir dar vieną kamuolį po varžovų krepšiu nuima. Klaipėdos Neptūnas, o čia Žygimantas Janavičius ir pirmieji. Na, prieš tai norėjau pakalbėti apie Norbertą Gigą, o čia Deividas Gailius. Pataiko? Nebuvo, jau tai panašu. Oho, Giga, dar vienas jau stogas. Radzevičius atakoje, Runkauskas iš toli. Pataiko dabar jau Marius Runkauskas. Sudėtingai susitvarkyti, Janavičius prie tritaško linijos, Slavinskas. Ohoho, Urbono reakcija. Aškis. Nu, labiau, kad na, laiko dar yra, galima ir ramiau pamėginti sužaisti, o čia Gytis Masiulis. Taip, ir tai gali būti lengva. Iškovoti pergalės čia, aišku, laiko dar yra, Tarvidas iš toli mėgsta tą tašką. Šis krepšininkas ir dar dabar tik. Vaitkus prieš Galdikas, sudėtingas Vaitkus metimas ir jis yra taiklus. Jau nebepavėjamas. Lisevičius iš toli, nebepataiko ir Utenos Juventus komanda iškovoja trečią pergalę iš eilės Lietuvos krepšinio lygoje.